Labas vakaras, šie stilius, gyvenimo būdas, istorijos ir nutikimai, pamokos ir patyrimai. Sakoma, jei nori, gali nuversti kalnus ir prisikelti naujam gyvenimui. O kaip tai vyksta realybėje, netrukus ir pamatysime. Likite su mumis. Tarsi sėdėjom kalėjime ir atskridom į Lietuvą, kur kaukių nereikia, kur nereikia pirštinių. Aš turėjau tokią statybininko pirštinės iki alkūnių ir su juom išeidavau iš namų. Ir jeigu neturėjai pirštinių arba kaukės, tai kažkaip išeini ir staigi, o dieve, aš nuogas ir lieki namo, kad viską užsidėt. Dabar toks gyvenimas yra be galo intensyvus, kupinas įvairiausių veiklų ir tokių netikėtų posūkių, kur atsiranda vis naujų veiklų tame gyvenime, nors atrodo tų veiklų ir taip netrūksta, bet vis jų atsiranda ir tas kažkaip tais priduoda stimulo judėti pirmyn. Tai tiesiog jis be galo intensyvus ir nenobodus. Mano gyvenimo būdas yra puikus. Šiuo metu labai daug vaikštau, kadangi sirgau koroną, tai bėgioti, buvau pradėjus labai intensyviai bėgioti, po 2 kartus per dieną išbėgti lauką. Dabar, kadangi truputį trūksta jėgų po ligos, tai dabar daug vaikštų, kaip ir visą laiką vaikščio, man žiūri patinka vaikščioti, galiu nueiti, nežinau, iki 20 km ir jeigu atstumas yra maždaug iki 4 km nuo namų, jeigu man reikia kažko tai pasiekti, tai einu visada pėstute. Nėra blogo oro, yra bloga apranga, tai yra 100% pateisinta ir patvirtinta, taip kad noriu paraginti daugiau visus vaikščioti, išeiti lauką, grynu oru pakvėpuoti, sveikai maitintis. Aišku, sveikai maitinuosi, bet labai daug valgau, todėl niekaip negaliu nusimesti svorio, bet nežinau, viskas per tą karantiną, pavasarę, bet viskas dar prieš akis. Svarbu sveikata, būkite sveiki. Ispanijos saloje Fuerteventuroje kalėdinio šurmulio kur kas mažiau nei šiuo metu jo yra Lietuvoje. Čia niekas nesivaržo eglių puošnumu ir didingumu. Parduotuvės neapgultos pirkėjų. Kalėdo šiemet ir čia bus kitokios. Antrus namus saloje susikūrusiam žurnalistai Jurgai Baltrukonytei ir fotografui dailininkui Algiui Kriščiūnui ši vieta tapo galimybę pabėgti nuo lietuviško žiemos, o dabar dar ir nuo lietuviško karantino. Ir visada pavargęs ar susinervavęs ar ieškodamas įkvėpimų, Algis gali išeiti į balkoną ir pažiūrėti į vandenyną. Ką aš pastebėjau, kad į tas kuklias kelias parduotuves atvyko žeminės kolekcijos, kurios labai keistai atrodo, kai yra vis tiek 25 laipsniai ir atvažiavo žeminiai batai iki kelių su kailiais ir striukės su tokiais visokiais kalnieriais ir taip toliau. Ir iš tiesų kartai žmonės vakare, nors būna labai karšta, apsirengia tais drabužiais. Tam, kad patirti madas, kad greičiausiai vis tiek, kad pajustų, kad sezonas pasikeitė. Ir jau yra, mačiau, kalėdinių papuošimų. Ir parduotuvėse yra labai daug tokių įdomių, keistų dovanų, ką aš pastebėjau. Pavyzdžiui, tokie statybininko karučiai, tikrai dideli ir prikrauti visko. Ir šampano butelių, ir saldainių, ir vaisių, ir tų kumpių. Būtinai turi būti keli bent ten šmotai tų didelių baisingai kumpių. Viskas supakuota su kaspinais ir tokius karučius jie pardavinėja kaip dovana galbūt. Čia gyvena mūsų kaimynai. Ir toliau tęsiasi ilgas balkonas į vietinį miestelį. Architektūra nėra nuostabi, bet tai kažkokia savotiškai miela. Tik keliems vasaros mėnesiams Jurga ir Algis su dukra Paula buvo grįžę į Lietuvą. Pavasarinį karantiną jie išgyveno saloje. Ispanija tuo metu pasirinko itin griežtus draudimus. Nors Fuerteventuroje daug susirgimų nebuvo, bet kaip ir visoje Ispanijoje salos gyventojams buvo draudžiama net iš namų išeiti. O suaugę žmonės galėjo išeiti tik maisto kelis kartus per savaitę į vaistinę. Ir pavedžiot šunį, bet 50 metrų, man atrodo, aplink namą ir nuolat būdėjo policija, galėjo tavęs paklausti, iš kur tu eini, kur tavo šuo ir kur tavo namai. Vienas iki mes su Paula ėjom išnešti šiukšlių dviese. Čia
20 metrų turbūt nuo namų mūsų konteineriai, iš karto sustojo policininkai, nes po du negalima vaikščioti, tai buvo vienas prasižengimas, ir vaikam iš viso negalima išeiti iš namų, tai buvo antras prasižengimas. Tai kaip mes bėgom namo, reikėjo matyti. Sunkiausiai, ne 60 dienų visiško izoliacijoje, namuose ištvėrė poros dukra Paula. Tėvai turėjo įvesti griežtą dienotvarkę ir imtis mokytojų, trenerių bei linksmintojų vaidmenų. Nes šiaip galvoja, kad žmogui reikia disciplinos tokios. Na. Mes net namie įkūrėm sporto salę ir Paula irgi sportuodavo. Turėjom tokius lapus ir... Ant lapus jis rašė pratimus ir eidavom kiekvienas ratu. Darydamas tą pratimą. Nu, žodžiu, toks kaip, žinai, kaip tas vadinasi. Ir valandą laiko, paskui būdavo šokiai, pasirodymai, viskas buvo pagal valandas, bilietų pardavimą, mes pirkdavom bilietus. Žodžiu, sunkoka buvo, nes tu niekur negali išėti. Tu sėdi tiesiog namie. Kaimynai iš gretimo balkono net prašė, gal Jurga paskolintų savo šuniuką, jiems būtų proga bent truputėlį pasivaikščioti. Kai valdžia šiek tiek atlaisvino draudimus, į gatvę galėjo išeiti tik sportuojantis, vis dar jokių pasivaikščiojimų ir bendravimo. Pirmą dieną aš taip atsidarau balkoną, tamsu, šeštą, tamsu, kaip nežinau kas. Ir aš matau pilną bėgiojančių žmonių ir tiesiog galvoju, o dieve, iš vis net neaišku, iš kur tie žmonės atėjo. Ir aišku, aš irgi nekenčiu bėgiojimo, žiauriai nekenčiu, bet irgi pradėjau bėgioti, nes... Nu, nes, tai buvo vienintelis būdas, kai tu gali išeiti. Vaikai dar mėnesį negalėjo išeiti po to, kai leido sportininkams išeiti. Ir tu negalėjai vandenyne maudytis, tu turėjai plaukti. Tu negali stovėti, tuškentis. Ir policija kelis kartus pravažiuodavo. Aišku, tai greičiausiai perteklinis jau tas sekimas yra. Bet taisyklė buvo tokia, kad tu negali maudytis, bet gali plaukti. Ir visi turėjo plaukimo akinukus, visi turėjo plaukimo kepuraitį ir visos babos jau net su ramentais atšliuždavo į kitą vandenyną, užsidėdavo ir plaukdavo. Tai žodžiu, tas sporto atgimimas, aš jį susiejau būtent su tuo, kad tu ilgai nedavė žmogui nei saldainio, nei duonos, nieko ir staiga... Va kažkoks tau trupinėlis ir jie visi puolė ir mes puolėm ir aš puoliau prie to trupinėlio, kuris buvo tarsi kažkoks, turto gabas. Jurga tikra. Greičiausiai tik griežti draudimai ir išgelbėjo šią mažą salą, kurios medicininiai resursai gana menki. Nedidelė ligoninė, mažai degunės kaukių ir geros aparatūros. Dėl to pora net svarstė šį rudenį pasilikti Lietuvoje. Sirgti tėvynėje būtų buvę ko gero lengviau. Bet sergančiųjų COVID-u statistika aiškiai rodė, kad saloje situacija daug geresnė. Dabar čia taikoma švelnus karantinas. Te reikia dėvėti kaukę ir laikytis atstumo. Ir veikia daug paramos grupių. Bažnyčiose labai veikia. Yra kelios bažnyčios ir katalikiškos ir įvairių naujų pakraipų, kur irgi organizuoja paramą ar šeimom, kurios skursta, nestovi eilės prie tokių paketų, maisto paketus, irgi žmonės aukoja. Yra net Facebook'e irgi dabar aš pati prisijungiau prie grupės, kuri padeda šeimom, turi šeimas, kad gautų kalėdų dovanėlės. Tai mes irgi prisidėsim, irgi pirksim dovanas ir maisto kažkokiai šeimai, kuriai va konkrečiai reikia šiuo sunkiu metu. Pora atrodo labai svarbu padėti vietiniams. Tai tarsi pareiga ir atsidėkojimas juos priėmusiai salai. Pažinti Fuerteventurą lietuviai nusprendė prieš 9 metus. Pradžioje praleisdavo čia mėnesį ar du. Prieš 5 metus išaugus nuomos kainoms nusprendė saloje įsigyti nuosavą būstą. Netgi įrengė palėpę ant stogo, rašytojo namelį Jurgai, kuris virsdavo atostogų namelių draugams iš Lietuvos. Tačiau pora prisipažįsta, kad net po tiek metų saloje jie vis tiek nesijaučia čia visiškai savi. Iš tiesų yra ir kultūriniai dalykai, yra ir sindromas, kad tai tu esi šiek tiek iš miesto, o čia yra vis tiek labai labai mažas kaimas. Taip pat yra kalbos barjeras, mes kalbam ir suprantam viską ispaniškai, tačiau yra tokie juokeliai, tai yra niuansai, tai yra tokie dalykai, kurių vis tiek neįmanoma dar suprasti. Plius neturime labai daug vietinių draugų, kaip vat Lietuvoje, kaip pas mus durys neužsidaro, visada pilna troba svečių, kaip sakau,
čia labai retai mes bendraujame ispaniškai, taip kad galėtum normaliai kalbėti. Tai savai jaustis, tai turbūt ne, negalėčiau pasakyti. Aš galvoju, žinai, kad dabar, vat, kaip tu pagalvoji, kas yra draugai, na kas yra tavo draugai, tai yra žmonės, su kuriais tu turi kažkokią bendrą veiklą, kažkokią tai bendrus kažkokius tikslus ir siekius, tai kadangi mes turime bendrą veiklą ir bendrą kryptį su daugiau su lietuviais draugais, tai mes su jais daugiau ir bendraujame, o ne dėl to, kad kažkas tai čia kažko nepriema. Ne, čia labai šilti žmonės, labai mielai priema, vien kaimynas vis kviečia, sako, gal norite sliekų, aš jums duosiu, galite auginti, labai sako, gerai, ten jie viską... Ne, nereikia jokio sliekų. Jurgas sako, kad sliekų jai nereikia. Nu, tai vat vienas jau, viena draugystė jau ir kaip ir baigėsi. Ši pandemija šiek tiek pakeitė ir Jurgos su Algiu gyvenimo būdą. Ir anksčiau nuolatos sportavusi Jurga dabar be aktyvios veiklos neišbūna ne dienos. Pora draugė grūdinas ir stiprina imunitetą rytais maudydamėsi vandenyne. Turime bėdą, aš to pasakysiu. Mes turime bėdą, nes Jurga 4 dienas per savaitę eina sportuoti, tai reiškia, jinai 4 vakarus visiškai nebūna namie. Jis išeina apie prieš 7, o pareina, o aš jau lovai guliu ir jau visiškai ten užsimerkęs, bet nes jinai 2-3 treniruotės iš eilės. Šokiai, ten kažkokios, tai ten, nu, kažkokie dalykai, kurio aš nesuprantu ir kurie atima iš šeimos. Man atima iš šeimos moterį. Tai va, tai mums lieka tik tai kas, penktadienis, šeštadienis, sekmadienis. Tai penktadienis, šeštadienis. Penktadienį aš jau užsirašiau pas piruetą. O penktadienį užsirašė dar vienus sporto kursus. Nu tai va, kaip ir... Cirko kursai. Taip, cirko akrobatika, kur ant tų, kaip ten tie, kaspinai, kur pakabinti palei... Ir langas. Vankas, kaspinai ant lubų pakabinti ir tada ten visokiausius tokius baisius dalykus. Tai kas lieka tik šeštadienis, sekmadienis. Tai tada, nu, kas lieka, tai vakarienės kažkokios, tai vat penktadienį galbūt, jeigu po to cirko dalinai turės, jeigu šeštadienį vakarienį, o savaitgaliais mes važiuojame į gamtą, vaikštinėjame po kalnus, maudomės jūroje ir viskas. Pora save vadina nuotykių ir pabėgimo nuo rutinos emigrantais. Kai nusprendė keltis sparnus į salą, jie ieškojo ne tik geresnio oro ar nuotykių, greičiausiai pačių savęs. Jurga ir Algis buvo vieni pirmųjų Lietuvoje, kurie išdrįso pakeisti gyvenimo ir darbo būdą. Daugiau nei pusę metų gyvendami saloje, jie ir toliau Lietuvoje leidžia žurnalą. Ar buvo baisu ryštis tokiems pokyčiams? Be galo baisu. Siaubingai baisu. Siaubingai. Nu, žinai, kai tu supranti, kad, kad tavo pajamos sumažės, kad tu turėsi daugiau išlaidų, nes nu, tu turi jau čia kažką tai nuomotis, tai siaubingai baisu buvo, bet paskui tu pradedi galvoti, na, kas tau svarbiau yra, žinai, ar uždirbti daugiau pinigų, ar turėti daugiau gyvenimo. Ir aš galvoju, kad mes pasirinkom visai teisingai, turėti daugiau gyvenimo. Iš tiesų nebuvom tie žmonės, kurie atvažiuoja su lagaminu pinigų ir perka kažką. Nuomavomės pigiausią būstą, turėjom mažą vaiką, važiavom su vienu lagaminu. Tai tikrai ne ta istorija, kai... 2 milijonieriai vėl pradeda savo kažkokį gyvenimą, stebuklingą gyvenimą saloje. Ne, tiesiog mes kapstėmės kaip rate, kaip nuo nulio, kaip iš purvo ieškodami vieno kito deimančiuko ar aukso kruopelytę. Dirbti ne biure, o kur nors kitame pasaulio krašte prie jūros ir žvelgiant į džiungles, anksčiau daugam tai atrodė siekiamybė arba niekada neišsipildanti svajonė. Tačiau pandemija ir karantinas netikėtai pakeitė dažno gyvenimą. Nuotolinis darbas ir laikas su savimi jau nebėra nepažįstamas baubas. Jeigu mes kaip pradėjom su Algiu, išvažiavom ir tas darbas atvažiavo, kaip jie gali, taip, kaip gali dirbti, kontroliuoti per atstumą, tai šiandien ta situacija jau su tuo virusu ženkliai pasikeitė ir žmonės išmokė, kad jie gali tą daryti, gali ir kontroliuoti kitus, ir kontroliuoti save, ir turėti discipliną, ir gali dirbti iš ten, kur nori. Mes irgi savo laiku padarėm tą žingsnį, kai turėjom be galo daug baimės širdyje, be galo mažai pinigų piniginiai, ir žengėm tą žingsnį pabandymui, kaip mes jausimės, ar mums patiks, tiesiog kaip eksperimentas, kaip aventūra. Nes jeigu gyvenimą nugyveni, nepadaręs jokios avantiūros, tai kažkaip tarsi jau per ramę tą upę tu plaukė. Norisi žiūrėti ir kalną, ir pakalnę. Tu pažiūrėk jos akis, na jau ruošės avantiūrai.
Ši gyvenimo aventūra ir prastos rutinos pokytis pora sako supurtė net ir asmeninius santykius. Tiesa, pabėgimas į šiltus kraštus ar gyvenimas rojuje vis tiek negarantuojam žinos laimės. Viena aplinka neįsprendžia vidinių problemų, jei pats nesiimi keisti požiūrį į savo gyvenimą. Aš galvoju, kad vis tik viskas, visa ta nuotaika, visa ta emocija yra mumyse. Aplinkos aišku poveikis yra stiprus, bet nereikia jo pervertinti, jisai nėra toks stiprus. Man irgi būna čia užina ir depresija baisi, ir liudesys baisus, ir kad tu tarsi nežinai, kur tavo vieta, tu nežinai, ką tu darai, kodėl darai. Tie klausimai, kurie persekiojo, ar tai buvo su manim anksčiau, jie niekur nedingsta. Taip, tu nu, negali. Ta saulė jų neištirpdo, tas vandeninas jų nenuplauna. Pavyzdžiui, pažįstu vieną šeimą, kuri čia gyveno 2 metus, jie turėjo daug santaupų labai, jie tiesiog nusprendė, kad nu, užteks čia dirbti, nes mes ten gerą verslą pardavėm ir davai mes pagyvensim, nu taip, kaip mes norim, kaip širdis geidžia. Ir po 2 metų jie viskas sako, nebeįmanoma, sako, aš nebegaliu išbūti, man reikia kažką tai daryti, man reikia kažko užsiimti ir jie išvažiavo. Bet tai tiesiog, nu, aš šiaip galvoju, kad žmogus gyvenime turi kažką tai veikti, nes jeigu jis tik tais sėdės rankas sudėjęs, nu tai po mėnesio ten jau pradeda stogas važiuoti ir pradeda galvoti, kad kažkas blogai. O kai tu kažką darai, kai tu darai tai, ką mėgsti daryti, tai... Tai jokio skirtumo ten, ar tu čia gyveni Amerikoje, ar tu gyveni Fuerteventura, ar tu gyveni Lietuvoje. Duris iš didelio, bet siauro balkono su vaizdu į vandenyną veda tiesiai į Algio studiją. Ir štai mes užsukam pas jį ir matome kambariuką, kuriame menininkas bando piešti savo naujus kūrinius. Visgi gyvenimas saloje atnešė šviesos ir skaidresnių spalvų į abiejų darbus. Algis pripažįsta, saloje gali tapyti nejausdamas streso ir spaudimo. Čia lengviausiai pavyksta įsiklausyti į save. Man labiausiai, kuo patinka šita sala, dėl to, kad čia niekas neskuba ir nesivaržo vieni su kitais. Net gatvį važiuodami, ten kažkas tai vidury gatvės sustojo išleisti savo tenais uošvenio, jin tenai turi dar iš bagažinės išsikrauti 5 lagaminus, stovi ten visi laukia, kol paplėpės kažkas, niekas nei pipteli net. Tiesiog galvoja, nu, išsikraus, nu, tai ką čia, nu, minutė užtruks, nu, 2 minutės, ir kas čia, pasaulis nesugrius. Tai mūsų šoka koja vidury gatvės, jo, mūsų sustojo ir nieko. Taip, ėjo Jurgas su šuniku, šuo pritupė vidury gatvės pakakoti ir tu nenutemsi kakojančio šuns, negražu kažkaip. Nu, ir visa mašinų ten virtinė stovėjo, laukė ir niekas nieko nesakė. Tai, žinai, net ir aš pats pastebiu, kad kai, pavyzdžiui, kai važiuoju čionai su mašina, tai aš pats kažkaip kitaip elgiuosi. Grįžtų į Lietuvą ir jeigu ten prieš mane kas nors ten užlenda ar kažką, tai ten nu, sustojas, ten kažką užtrunka, aš jau pradedu nervuotis, jau burbėti, ten jau kažkokius žodžius sakau į langą. O čia tai kažkaip sėdinu ir sėdinu ir ką, nu nieko čia tokio. Tai žinai, tai va tas toksai neskubėjimas ir suvokimas, kad gyvenimas tai nėra varžybos, gyvenimas yra tiesiog, gali būti, na, jis gali būti geras ir netampant pačių geriausių pasaulyje. Tai tas suvokimas man labai yra, nu, čia didžiausias turbūt yra prizas, kurį aš gavau gyvendamas čionai. Su kokiamis mintimis šiemet Jurga ir Algis pasitinka kalėdas? Pirmiausia, su viltimi, kad visa tai netruks amžinai. O tada kelionės, pasivaikščiojimai be kaukių ir draugų susibūrimai vėl nebebus tik svajonė. Jie du tiki, kad gyvenimas netrukus sugrįš į įprastas vėžes. Aišku, kad grįš. Tiesiog išliks turbūt tas besaugojimosi jausmas, kad tu galbūt dažniau plauni rankas, galbūt dažniau dezinfekuojasi, galbūt bus tie aparatai įeinant į parduotuvės, gal matos temperatūrą. Bet gyvenimas be abejo grįžti, jokių abejonių net neturiu, jo absoliučiai nei vienos. Jezu, atsimenat, kai buvo prieš 100 metų ispaniškas gripas, tai čia... ten mirė 100 milijonų žmonių ir tada atrodė, kad jau pasaulio pabaiga. Tai dabar mes tik tais iš vadovėlio žinom, kad jis toks buvo. Na ir ką? Žmonija tokia yra, jinai gaji, pasiutusiai gaji. O dabar žmonės visko nori greitai, jeigu viskas, greitas maistas, greitas vartojimas, greitas, greitas turi būti pagyvimas. Greitas viruso sunaikinimas. A. Negali tai būti, truputį turim palaukti ir tikrai viskas grįž, taip kaip buvo.
Tai aš manau pralaukti kažkokį laiką, šiek tiek ramiau sutikti tas kalėdas, su šiek tiek mažiau žmonių. Tai žinai, aš galvoju, žinok, jo, gera. Aš, nu, vienais metais mes... yra vienas tik taip, kitas tik taip. Gerai, šiemet bus taip. Pas mus vienais metais buvo apie virš 30 žmonių, tai aš galvoju, jeigu šiemet bus kokie 7-8, tai mums, žinok, bus neką blogiau, nes iš tiesų bendravimo kokybė ir tas vat kalėdinis džiaugsmas priklauso ne nuo žmonių kiekio, o nuo to, kaip tu artimais tai žmonėm kalbėsi. Dabar tas mobilaus telefono stovėjimas ant vaišių stalo... Aš sakau, aš pirmą kartą šiais metais mačiau tokį kreizį dalyką. Jurga su savo trim geriausiam draugiam nuo studijų laikų pasidarė nealkoholinio vyno vakarėlį, pasistatė telefonus ant stalo ir balevojo, žinai kiek balevojo, 4 valandas. Jurga įsitikinusi, pat žmogus gali rinktis, kokius jausmus ir emocijas nori jausti. Blogas vertėtų stengtis paversti geresnėmis, tada gyventi bus lengviau. Besibaigiant šiems sudėtingiems metams, daug kas guodžiasi mintimi, jog tokia neįlinė patirti žmogui duodama neveltui, greičiausia tam, kad jis ko nors išmoktų. Aš du galvoju, žinai, ko išmokė? Išmokė vertinti labiau žmonės, tai, kas... tikrą bendravimą, aš manau, išmokė... pasilgti to, kad o, aš noriu apkabinti tą kažkokį žmogų gyvai. O man, žinau, dar nepraeina tas jausmas, kad tas suvokimas, kad laisvė judėti, laisvė matyti, laisvė gyventi yra turtas. Kaip dovana. Taip, kaip dovana, kad tai nėra savaime suprantamas dalykas. Tai va tas labai gerai. Tai išmokė labiau vertinti... tai, ką turi. Dabar einu, žinai, į kalnus ir vis laik galvoju. Ir vis prisimenu, žinai, va, prieš pusę metų aš į tos kalnus jau ten... Pirma, nuėjom į policiją paklausti, ar galima įti į kalnus. Jau kai atidarė tas, ir kiek metrų galima, ką daryti. Nu, tiesiog kiekvieną žingsnį turėjai susiderinti su policija. Ir tada buvo galima nueiti tik tais 1 kilometrą ir tik tais sportuojant, o ne šiaip savo pasivaikščiu po kalnus, bet su sportbačiais, nu, tipo bėgioti ten. Tai tas kilometras, man atrodė, nu, jau yra gerai. O dabar, kai supranti, kad tu galėjai bet kur, kiek nori, tai yra wow. Ir aš, man tas nepraeina. Man tas vis dar nepraeina būt laisvė, džiaugsmą būt laisvam. Tas yra wow. Kai galvoji norą kažkokį vat, per kalėdas, dažniausiai pamiršti save. Nežinau, kaip kitiem, bet man tai būna. Aš noriu, kad tiems, kuriuos aš myliu, kurie va čia sėdi ar prie stalo, ar šalia, kad jiems būtų viskas gerai ir kad jie būtų sveiki, laimingi ir kad būtumėm kartu dar daug laiko. Netrukus laidoje dar 2 istorijos ir 2 radikalūs požiūriai į save ir aplinką. Likite su mumis. Gal norėčiau prailginti parą tam, kad galėčiau daugiau laiko skirti savo artimiems žmonėms. Kokiais norėčiau tiesiog, kad manyje atsirastų sotumo jausmas, kad suvokčiau, kad nereikia viską lėkštėje suvalgyti, kad galima kažką ir palikti. Tai vat, kad mažiau valgyčiau, va tą vat pakeisti norėčiau. Niekada nevėlu dėti tašką ir atversi naują gyvenimo puslapį, kad ir kiek metų būtum užstrigęs gyvenimo tarpsnyje, kuris beje tavęs netenkina. Netradau savęs tarnystėje, taip atvirai sako po 15 metų kunigystės atsisakęs Edgaras Vegys. Ir iškeitė į tarnavimą Dievui į tapybą ir floristiką. Pasirodo, kartais net sunkus sprendimai gali būti priimti be didelių kančių ir ilgų svarstymų. Tai reikia prisiminti savo svajones. Bet vis pirma, tos dramos, kurias mes sukeliam dėl vienokio ar kitokio dalyko, jos labai vargina. Tai jeigu mes nenorim apsunkinti savo gyvenimo, tai geriau stengtis tą gyvenimą gyventi be dramų. O ką daryti, tai tiesiog patikėti tuo, kad aš galiu gyventi kitokį gyvenimą. Aišku, labai čia taip galbūt abstrakčiai skamba patikėti, kaip čia dabar imti ir patikėti. Vat tiesiog imti ir padaryti. Nu, vat... Nežinau, tiesiog imt ir surizikuot. Buvusio dvasininko Edgaro Vegio gyvenimo kelias gali būti pavyzdys. Įdomus, intriguojantis, tačiau nelengvas ir nesaldus.
Atsitiko taip, kad neanalizuodamas ir nesigilindamas į tam tikras aplinkybės, jis neišgirdo savo širdies, atsisakė seniai turėtos svajonės ir pasirinko kitą kelią. Svajojęs studijuoti tapybą dailės akademijoje, prieš 17 metų Edgaras pasirinko studijas kunigų seminarijoje. Čia viskas buvo viduriniai mokykloje, dabar galvoju, gal kai 8-9 klasėje. Pas mus į mokyklą atėjo dirbti viena dailės mokytoja, subūrė dailės klasę. Ir mes tiesiog ten vakarodavom tam prie Molbertų. Ir taip kelis metus iš eilės baigėsi pamokos, eini į dailės klasę. Ir jinai parodė džiaugsmą tapybos ir kažkaip tai sugebėjo su mumis atrasti ryšį. Ir turbūt tas labiausiai ir paskatino gilintis į tą visą tapybos sferą. Ir kai aš nuvažiavau, tai kažkokia panika mane užėmė, nes aš tik tai žiūriu, kiek ten masė žmonių, tu užeini į tą auditoriją, parodai savo darbus, sėdi 5 ten žmonių komisija ir jie aptarinėja tavo darbus. Ir aišku, visi kritikuoja ir nedaug dieve, vienas pabando pasakyti geresnį žodį, visi kiti tą puolą, kaip tu gali gerą žodį pasakyti. Tai su tapybos katedra buvo labai tokia bauginanti patirtis, susirinkau aš tos darbus ir išėjau, bet dar kažkaip galvojau, norėčiau visai kokį kostiumo dizainą pabandyti stoti. Tai vat kostiumo dizainą jau buvo taip ramiau kažkaip tais ir tos peržiūros visos buvo tokios malonesnės ir pozityvumo daugiau įnešė ir tada aš praėjau tą pirmąją peržiūrą ir jau mane pakvietė į tolimesnį etapą. Bet taip pat susiklosti gyvenimas, kad į tą tolimesnį etapą aš nebenuvažiavau. Tiesiog nenuvažiavau, jo, aš įstojau į kunigų seminariją. Regis dvasiniai dalykai ir menai bei kūryba vienas nuo kito pernelyg nenutolė. Tik pagrindai, tiesą sakant, iš esmės skiriasi. Paklaustas, kodėl metė savo svajonę ir pasuko į seminariją, Edgaras iki dabar neturi tikslaus atsakymo. Vat nežinau, čia dabar atsakyti į šitą klausimą, kodėl. Aš tuo metu labai intensyviai sukausi krikščioniško jaunimo veikloj. Ir man teko rinktis, ar važiuoti į stojamojus egzaminus, ar važiuoti į Lietuvos jaunimo dienas. O po Lietuvos jaunimo dienų iš karto buvo stojamieji į kunigų seminariją. Ir man tuo metu taip svarbus buvo tas jaunimas, kurio tarpe aš sukausi. Aš jau tokią mintį gvildenau, kad gal reikėtų į tą seminariją, bet galvoju, nereikia važiuoti tas Lietuvos jaunimo dienas ir ten aš jau padarysiu tikrai sprendimą, ar aš einu ten į kunigų seminariją, ar vis dėlto lieku aš prie tos savo tapybos. Tuo metu priimti Edgaro sprendimą išvykti studijuoti į Vilnių itin sunkiai priėmė mama, kadangi tais metais žuvo jo tėtis. Tiesiog matyt, ta jos reakcija buvo pasekmė po tėčio netekties, kad jinai suprato, kad aš išeisiu, ir kad nebeliks vyresnio sūnaus šeimoje, kuris gali padėti šeimai. Tai galbūt tai buvo viena iš priežasčių. Mes apie tą situaciją su ja nesam kažkaip tai kalbėję, bet jai tikrai buvo toks netikėtas mano sprendimas, nes nepaisant to, kad mes ir buvom tradicinė katalikiška šeima, bet niekada šeimoje net nebuvo jokių pasvarstymų, kad apie kunigystę ir aš niekada apie tai šeimoje nekalbėjau. Mamai buvo labai sunku ir jinai iki šiol gyvena viena su broliu, bet neranda antros pusės, nes turbūt vis dar iki šiol jinai truputį gedi tėvo. O pirmieji keli metai tai be abejo buvo labai sunkus, dar kadangi broliai buvo 14 metų, man 17. Aš po metų išsikrausčiau iš namų, pradėjau gyventi kunigų seminarijos bendrabutį ir atvažiuodavau namo tik tais karts nuo karto per atostogas. Tai vėlgi tokios gal atsvaros nebūdavo ir jinai su broliu tą gyvenimą kūrė gyveno. Ir kai nėra vyro šalia, reikėjo išlaikyti ne tik mūsų vaikus, bet ir namą, kurį turėjom, tai be abejo, kad nelengva buvo. Nelengva buvo ir jam pačiam. Prasidėjus studijoms ėmė kilti abejonių dėl pasirinkimo. Dvejonės kuniga lydėjo ilgai. Kol radosi ramybės taškas ir požiūris nulėmęs eiti pradėtų keliu. Be abejo, tų abejonių buvo. Jų buvo ir jau ir po pirmo to parengiamojo kurso. Nes atrodo, kai įstoji, tai tik po kurio laiko taip atsipeikiai, kur tu čia esi. Ir tai seminarijoje jo pats čia atėjau, kad čia dabar. Ir norėjosi, aišku, išeiti, bet paskui, nežinau, kažkaip svarstai ir tuo metu, turbūt vėlgi to proto dar per daug nėra, galvoju, tai jau įstojau, tai gal reikia baigti. Ir tai visus 7 metus, tai jeigu jau įstojau, tai reikia kažkaip tais ir baigti. Gauni tos šventimus, tada jau, kai atrodo viską jau pasiekiai, ko tu čia sėkėjai,
tai paskiriai parapiją ir va tada jau pradedi galvoti, ar tikrai aš čia atsidūriau. Nes seminarija, tai sakyčiau, nu taip, tai yra mokslo įstaiga, kuri gal šiek tiek skiriasi nuo kitų mokslo įstaigų. Dažniausiai studentai gyvena bendrabučiuose, bet čia galima būtų sugretinti kaip ir su karo akademija. Ne, yra tvarka, yra režimas, rytas, vakaras, maldos, paskaitos ir ten to laisvo laiko kažkiek yra, tiek jo yra. Bet turi ir atostogų ir viskas ten, kai studijuoji, truputį kitaip yra. Bet kai jau pradedi dirbti po tų studijų, tada galvoju, nu, vat, ar tikrai buvo verta 7 metus studijuoti šitą dalyką. Tada prasideda didžiausios abejonės. Iš karto po studijų Edgaras turėjo nemažai veiklos. Bažnyčioje jis pakeitė ne vieną poziciją. Nuo diakono tarnystės palaimintojo Jurgio Matulaičio bažnyčioje, Druskininkų Ratnyčios parapijoje vikaro tarnystės iki Vilniaus arkivyskupo Gintaro Grušo asmeninio sekretoriaus pareigų. Tačiau po kurio laiko Edgaras suprato, kad labiau norėtų pasaulietiško gyvenimo ir pasiprašė padirbėti kariuomenėje. Tačiau ir tai nepadėjo sklaidyti vidinio abejonių, ar kunigystės keliu nori jis eiti ir toliau. Aš pradėjau nebesakyti pamokslų paprastom dienom. Ir tada, aišku, žmonės pradėjo piktintis, kodėl kunigai jūs čia mums nesakot pamokslų. Nu, taip ateina 2 žmonės, 5 žmonės, nesvarbu, bet aš suprantu, kad tai, ką aš pasakau, ne tai, kad aš noriu pakeisti jų gyvenimus savo pašnekėsiais, jie nieko verti, bet man atėjo toks suvokimas, kad mano kalbos jos nieko nekeičia žmonių gyvenime. Tai geriau žmonės, jūs klausykit tai, kas parašyta Evangelijoje ir ten daug protingiau parašyta, negu aš kalbu. Tokiu pačiu principu, nu, tai buvo gal toks atmetimas atsakomybės nuo savęs, kad nu, ir aš jau tingėjau ruoštis tiems pamokslams, tai dar viena priežastis buvo. Bet be abejo, tas toks, kad tu kalbi ir paskui galvoju, nu kam tu čia kalbi, nu keliom tuščiom sienom kalbi, nu dar kažkas ten tave išgirsta. Aišku, buvo tokių atvejų, kai katedroje darbavausi kurį laiką, kur ten po mišių ateina žmonės, padėkojo tau už pamokslą, tas pats Ignoto bažnyčiai būdavo ir ratnyčiai būdavo, tai kai sekmadienį pas tave ateina daug žmonių, tai, bet jeigu mes kalbam apie tą paprastą eilinę dieną, nuo pirmadienio iki šeštadienio, kai bažnyčia ateina, nu, 5, 10 žmonių, ne, tai tada, jo, ta tokia jau per mažai veiklos. Man buvo turbūt per mažai veiklos. Dvasininko kasdienybės monotonija, veiklos stygius bei jausmas, kad sakomos kalbos per pamaldas net neša norimo grįžtamo ryšio, Edgaras stumė vis tolyn nuo tarnystės bažnyčioje. Nu, tai ką, apsiriboji tom tradiciniam veiklom bažnyčioje, kažką ten su vienais žmonėm nuveiki, kažkokius santokos kursus pravedi, ten kažkokią katechezę vienam kitam pradedi, bet tai yra tas pats per tą patį, vien apie tą patį. Ir, nu, nebeįdomu man pačiam pasidarė kalbėti apie tos dalykus. Tiesiog, vat, kalbi, bet pačio kažkaip nebekabina tie dalykai. Ir tada supranti, kad jeigu tavęs asmeniškai tas nebekabina, tai kaip tavo kalbėjimas gali kažkam sukelti kažkokių emocijų ir kažkaip tai užkabinti. Nu, tai galvoju, nes yra tikrai vat, pilna kunigų, kurie labai gerai kalba, kurie tiki tavo kalbą ir tada jų labai smagu yra klausytis. Nes nu, tie žodžiai yra gyvi. Aš jaučiau, kad mano žodžiai yra tokie, nu, be gyvybės. Nu, aš kalbu dėl to, kad reikia kalbėti, o ne dėl to, kad galbūt aš norėčiau tai kalbėti. Nusivylimą savo tarnystę Edgarą po truputį vedė prie minties, jog tikrai atėjo laikas keisti gyvenimą. Pirmas realus žingsnis, dar būdamas kunigu, pradėjo lankyti floristikos kursus. Tai be abejo, kad buvo. Ir tikriausiai tas sprendimas dėl to taip nusikėlė, nes nu, tu galvoji, aha, nu, aš niekogi nemoku, nu, ką aš dabar veiksiu, o iš ko aš gyvensiu, nes dabar tai man labai patogu. Aš gaunu atlyginimą, man apie nieką galvoti nereikia, kur gyventi turiu, už ką pavalgyti turiu ir visko man per akis. Nu, tik tais, kad pradėjau dėlioti saugiklius. Tam, kad nenukirstai vat, to savo pajamų šaltinio staigiai, kad be nieko likti. Tiesiog pradėjau galvoti, ką aš galėčiau veikti ir iš ko galėčiau gyventi. Tai va taip atsirado ta floristika. Galvoju, nu gerai, ašgi negaliu eiti iš karto dirbti kažkokio amato. Netgi jeigu galėčiau eiti dirbti kažkokio amato, man dar buvo labai svarbus klausimas dalykas tas, ne tik tais, kad išeiti. Išeiti yra labai paprasta, sakyčiau. Bet išeiti į bet kur,
Tai ar aš būsiu laimingesnis nuėjęs bet kur? Nu, nežinau, bet kokį darbą einant dirbti. Nu, vargu, ar tai pakeistų tą mano situaciją. Jeigu aš esu nelaimingas kunigystėj, tai nuėjęs dirbti į kokį nors ofisą, ar aš pasidarysiu nuo to laimingesnis? Tikriausiai ne, nu tai kam tada keisti? Ir tada pradėjau galvoti, nu, ką aš turiu veikti gyvenime, kad tikrai man nereikėtų ir kitame darbe sėdėti, dejuoti, depresuoti ir galvoti, kad vėl aš noriu kažką keisti. Tai tada pradėjau mokytis, jo, ir aš labai norėjau su menais kažką veikti, tai supratau, kad su tapyba čia, kai nekartą minėjau, kad nu, turbūt sudėtinga būtų nežinomam čia tam laisvalaikiu patapančiam žmogui kažką prasimušti ir iš to gyventi, pradėjau tiesiog ieškoti, ką aš galėčiau veikti. Atsirado floristika, kuri man pasirodė labai artimas rytis menui. Taip žingsnis po žingsnio po 15 metų tarnystės Edgaras apsisprendė grįžti į pasaulietišką gyvenimą ir nusintė arkivyskupui prašymą atleisti jį iš kunigo pareigų. Po lemtingo gyvenimo posūkio atsirado ne tik tai floristikos studija, vėl grįžo tapyba. Buvęs kunigas nė neabejoja, jog viskas įvyko savo laiku ir niekiek nesigaili, kad prieš daugybę metų taip ir nenuvyko į Dailės akademiją į lemtingą peržiūrą. Tačiau tikisi, kad tikrai ateis laikas ir jo tapybos darbai bus įvertinti. Laimingas tai be abejo aš jaučiuosi, bet man vis dar norisi tam tikrų dalykų gyvenime pasiekti. Kažkaip tais įsitvirtinti šitoj srity, kurioje esu, nes aš suprantu, kad aš dar vis tiek esu naujokas tiek floristikoje, nors čia tiek keli metai, tiek tapyboje. Ir norisi jau taip įeiti į šitą visą rinką, sferą, nežinau, ypatingai su tapyba man norėtųsi prasiveršti ir kažkaip tais tvirtai stovėti ant kojų šitoje vietoje, kad nu, žinotų žmonės apie mane, ne tik tais, kad žinotų dėl žinomumo, dabar jau ten žino, bet man svarbu, kad nu, jie matytų ir suprastų tai, ką aš darau. Savaip suprastų, nebūtinai taip, kaip aš pateikiu, ne, bet kad jie žiūrėdami į mano darbus juos vertintų, sakytų, kad nu jo, tai yra meno kūrinys, ir arba ten paveikslas, arba puokštė padaryta. Tai man tas yra svarbu, kad nebūtų taip, kad dabar, nu gerai, nu ten tapo, nu tvarko, nu gražus paveikslėlis, bet... Pastaruoju metu Edgaras ne tik tai mėgojasi floristiką bei tapimu, pasinėrė ir į populiarų šokių projektą Šok su žvaigžde, kuriame sutiko dalyvauti be didelių svarstymų. Sako, tiesiog ir vėl pasidavė tėkmį ir nors didesnių ateities planų nekuria, kliaujasi likimu. Tiksliai žino, kol kas vengs bet kokių gyvenimo rėmų ir galimybės kurti šeimos nesvarsto. Man galbūt biški baisu pagalvoti, kad vėl grįžti į tos rėmus. Aš buvau jau vienose rėmose. Dabar aš kol kas nenoriu jokių rėmų, o šeimos gyvenimas jis vis tiek įstato į tam tikrus rėmus. Tu vėl tampi atsakingas, tu turi ateiti namo, tu turi pasirūpinti ten savo antrą pusę, tu turi pasirūpinti vaikais, tu turi galvoti ne tik tais, ką pats pavalgyti, bet kad ir kažkas, nu, daug labai būtinių dalykų atsiranda. Dabar man galvos neskauda, aš atinu namo ir man nesvarbu, ten sutvarkyta, nesutvarkyta, marškiniai numesti ant vienos kėdės, ant kitos. Nu, toks visiškas nerūpestingumas, galbūt ir kvailai skamba, bet man tas nerūpestingas gyvenimas šiame momente vat, yra tai, kas man patinka, kad man nereikia su nieko dėl to pyktis, niekam duoti jokių ataskaitų, apie nieką negalvoti, tik tais, nu, vat, taip, kad aš pats šiame etape gerai jausčiausi ir savimi visų pirma pasirūpinčiau, tai kol kas apie kažką, ne, jau užteko man kol kas rėmų. Ateis gal momentas gyvenime, taip, manau, kad jis ateis. Minios gerbėjų, audringi vakarėliai iki ryto, po jų ne tik sunkios fizinės, bet ir moralinės pagirios. Po tokių nuotykių dainininkė Nijolė Pareigytė Rukaitinė ne kartą saudavė pažadą alkoholio atsisakyti bent mėnesių. Tačiau atėjus savaitgalių istorijos vėl kartodavos iš naujo. Dabar scenos moteris pripažįsta, dėl nemalonių pojūčių buvo pašlyję net ir jo šeimos santykiai. Tad vieną dieną jį nusprendė kreiptis į specialistus. Ir štai, 3 metai be alkoholio ir baisus sapnas praeityje. Prasidėjo naujas gyvenimas. Aš manau, kad tai buvo mano gyvenimo sprendimas. Ir kartočiau tai dar kartelį, jeigu tik tai ir dabar jau daug drąsiau yra viskas. Dabar jau kažkaip viskas drąsiau, paprasčiau, jau save pažįsti, žinai, kaip yra. Ir šiaip su metais ateina kiti prioritetai.
tikrai yra smagiau atsikelti ryte šeštadienį ir eiti pasivaikščioti į parką, į miestą, nežinau, pasidaryti pusryčius, atsisėti terasai, iškerti kavos, arbatos, tai va. Aš jaučiuosi dabar iš tiesų gyvendama harmonijai su savim visų pirma, nes tai matyti ir tai spinduliuoja į aplinką. Kaip pats jautiesi harmoningai, pats jautiesi gerai. Bendraujant su dainininke Nijole Pareigyte Rukaitine, regima vidinė jos ramybė nėra suvaidinta. Jau senokai žinoma, moteris mėgaujasi visą verčių gyvenimų be audringų vakarėlių, be sąžinės graužaties, kad daro kažką ne taip. Tačiau prisiminti Nijolei yra ką. Scenoje beveik 17 metų, o muzika lydi ją nuo pat vaikystės. Sako, tėvai tokiam pasirinkimui ir nelabai pritarė, tačiau pasilikimas sudėliojo viską taip, kaip ir turėjo nutikti. Mane rodys per visas laidas, aš pati netgi savo pavydžiu. Aš muzikavau darželę, dainavau, grojau instrumentais įvairiais. Ir kažkaip muzikos vadovė prisimenu ir pasikvietė tėvus, sako, nu, jinai turi talentą, jinai tikrai jaučia ritmą, jinai intonuoja gražiai. Sako, jai reikia tęsti muzikos, sakykime, mokslus. Nu ir tėvai sako, nu kam čia ta muzika tau, nėra laiko, jie tada tuo metu labai daug dirbo. Tais laikais dar tėvai į Lenkiją važinėjo, savo darbus dirbo ir dar į Lenkiją važinėjo, dar, žodžiu, dar prekybą užsiminėjo. Mes turgui stovėdavom kiekvieną savaitgalį su tėveliais, tai savo, nereikia čia tau tos muzikos ir panašiai. Ir buvo stojamieji, reikėjo vežti mane iš sodo į stojamuosius. Tėtis sako, aš nevešiu. Mama sako, nu vaikas taip nori, o aš, nu tiesiog, aš pamatydavau fortepijoniną, kur aš žinau, kad kaimynai trečiam aukšte turi pianiną, stovėdavau prie durų, va taip, jeigu neduok dėvi išeis, leis, nors prislės man prie to instrumento. Nu ir kažkaip mama sako, man taip tavęs pagailo, sako, tu taip nori, matau, nu vaikas, kiek man 6 metai. Reikia važiuoti tos stojamuosius, važiuojame su mama, sėdami autobusą, šalia Klaipėdos yra tokie Dituvos sodai, apie 20 km nuo Klaipėdos. Mama sėdami tą autobusą, sako, vežu aš tavį tos stojamuosius, sugenda autobusas, mes peškom, bėgom, nuo Rimkų yra toks miestelis prie Klaipėdos, per traukinio vėžės, žodžiu, per geležinkelį, maunami tos stojamuosius, nu, ir kažkaip pristojau. Ir nors be muzikos Nijolė savo gyvenimo neįsivaizdavo, 10 metų pasimokiusi Klaipėdos Eduardo Balsio menų gimnazijoje fortepiono specialybės nutarė, jog reikia imtis ne vien muzikos ir dar vėliau rinktis rimtas studijas. Mano fortepiono mokytojam išėjo, mane paliko, išvažiavo po savo koncertinį turnė ir aš supratau, kad aš be tos mokytojos nebenoriu muzikos, nebenoriu fortepiono. Pasidinau tėvus, sakau, aš išeinu, noriu mesti muziką, noriu normalių mokslų. Jo, noriu įsivaikti valstybinis egzaminus, nes tuo metu jau buvo atsiradę valstybiniai egzaminai, o pas mus muzika buvo pirmoji vietai, o visa kita buvo B lygių, tik tai šalia. Istorija, matematika, lietuvių, fizika, chemija ir visi kiti tie dalykai. Sakau, noriu pasibaigti, noriu normaliai pasiruošti valstybiniam egzaminam, aš nebemuzikuosiu, iš muzikos duonos nevalgysiu. Kaip šiandien prisimenu tos žodžius. Ir tėvai, kadangi jau aš jau tokia pakankamai suaugus buvau, jau nuo 13 metų dirbau savarankiškai, tai tėvai sutiko ir perėjau paprastą vidurinę mokyklą. Nijolė iki šiol džiaugiasi, kad tuomet tėvai ją pasitikėjo. Leido būti savarankiškai ir užsidirbti pinigų su sąlyga, kad tai netrukdys mokslams. Būdama paauglėjai ne tik šoko tuo metu populiarius gaugau stiliaus šokius savaitgaliais, bet ir pasisiūlė padirbėti tėvo įmonėje valytoje, nesibodėdama prasto darbo. Plius dar dirbau pas tėtį darbę valytoje. Kažkada tai tėtis grįžta iš darbo, sako išėjo mano valytoje, sako, reikia susirasti kitą, su kuo aš galiu? Tėtis sako, nu jokauji, savaitę pavalysi ir išeisi. Aš valiau pas jį kokius 2-3 metus, kada jis mane paliosavo. Ačiū. Nes jam reikėjo priimti kitą moterį, kuriai reikėjo labai darbo. Tai va, tai ir visą laiką savaitgėlis dar dieną įdau išsivalyti pas tėtį, o tenai pagalbinės patalpos apkakotos, apsisiotos vyrų pagalbinės patalpos. Buvo reikalų. Tėvai net prisimena kažkai irgi sakė, sako, mums nereikia net tau džinsų, kelnių, pirbatų, viską pati vaikas nusiperka. Po vidurinės Nijolė įstojo Vilniaus universiteto tarptautinio verslo mokyklą ir baigė vadybos bei verslo administravimą.
Vėliau apsigynė ES teisės ir administravimo magistro laipsnį. Tačiau, kad ir kaip gilinosi į mokslus, jos gyvenime ir vėl atsirado muzika. Dar mokydamasi pirmame kurse, Nijolė sulaukė skambučio iš tuomečio merginų grupės 6-9 danguje producerio Manto Bžesko, kuris ir pasiūlė merginai tapti vieną iš 4 dainininkių. Karjera įsisuko kosminiu greičiu. 3 koncertai per dieną, pilno salės žiūrovų ir vakarėliai iki paryčių, kurių dainininkė pripažįsta buvo tikrai nemažai. Aišku, vakarėlių buvo per daug, tai čia akivaizdžiai aišku. Jeigu man reikėjo koduotis, jeigu sugalvojau, kad reikia jau stabdyti viską, bet ne taip stabdyti, kad viskas, jau čia nebegeriu. Nekartą melavau savo, nekartą apgavau save ir neištisėjau savo žodžio, kada jau nebeištisi žodžio, tada reiškia, jau yra labai blogai. Ir atėjo laikas, kada jau kada atėjo į mano gyvenimą Rimvidas, kada pradėjau lauktis, jau tada buvo toksai stopas ir tokie jau atsirado nauji jausmai, atsirado toks kažkoks neišgyventas jausmas, kada tu laukėsi vaikelio, kada tavo gyvenimas ėjo va taip vat. Kada tu galėjai kiek tik nori sėdėti, kalbėti, iki paryčių gerti. Tu galėjai, nežinau, galėjai tą pačią dieną nori išskrendu kažkur, tai tu galėjai būti tokia laisva. Atrodytų po Rimvido atsiradimo bei susilaukus dukters Patricijos Nijolės gyvenimas turėjo primti. Tačiau grįžus į koncertų maratoną, ji galiausiai suprato, jog vien savo štarto pažado, kad gali bet kada atsisakyti alkoholio, nebepakanka. Todėl dėl santarvės šeimoje bei dukters Nijolė nusprendė imtis rimtesnių priemonių ir kreipėsi į psichiatrą. Nu ir po to, aišku, po to norėjusi dar atsirauti po gimdymo, kada jau vaikas paaugęs buvo, aš metus laiko krūtim maitinau Patriciją, tai užtruko laiko. Ir kažkaip paskui vėl liktai susukau vėl tą ankstesnį savo gyvenimą, kažkaip vaikas pas senelius, čia darbo vėl daug labai, pavargsti, nori atsipalaiduoti, pasivyra klubas naktinis, visą laiką yra draugų, visą laiką yra kur nueiti, kur pasilinksminti, pabūti, atsipalaiduoti ir panašiai. Ir vėl supratau, kad lik vėl savo tose senose rogėse, o jau nebegali, nes turi žmogutį, kuriam tavęs reikia. Ir ką, nu ir viskas, ir sukodavau. Atėjo momentas, pusę metų rašiausi kodui, labai daug perskaičiau literatūros, labai save psichologiškai ruošiau, kad ateis viena diena, kad atsisakysi to, nes tau jo nereikia, tau jisai trukdo gyventi, realiai trukdo. Tu ne taip darbus nudirbi, nu ne toks atsakingas, tavo šeima kenčia, tavo vaikai, pas tavus pykčiai su vyru, nu toksai, nes tu visada nenuotaikai, nu kas geria mane supras. Ir kažkaip tai jo, ir tada pusę metų dar vis dar atrodo dar tam vakarėlį, kad suprastum, kad nenutrūktų tas gyja, kad paskui nepagalvotum, kad ai, aš galiu tai kontroliuoti. Vėl buvo tų nuopolių, vėl kažkaip tai vėl moralinės pagirios pastovėtos ir kažkaip tai jo, vat pusę metų praėjo, vieną rytą atsikėliau ir nuvažiavau į Vilnių iš Klaipėdos ir įsikodavau. Įsikodavau 2 metam, gali pasirinkti, kiek nori kodo, gali mėnesį, gali 2, gali pusmečiui, kiek tau reikia, žodžiu. Tai aš pradžiai, aš nežinau, manęs kaip paklausė psichoterapeutas, kiek čia noriu laiko blaivybės tą gyvenimą gyventi, šovė į galvą 2 metai, nors prieš tai nebuvau pagalvojus. 2 metai ir galvoju, ar tu durna? 2 metai blaivybės, kur čia kiekvieną savaitgalį vakarėliai. Bet galvoju, jeigu dabar pakeisiu čia tą terminą, galvoju, tada nepavyks jo kodas visas, tai gerai, galvoju, nu taigi, tu darai tai dėl savęs. Dėl savęs, dėl savo vaiko, dėl savo ateities, dėl savo gyvenimo, nežinau. Tai 2 metai ir paskui metus ir be kodo, o dabar viskas yra sėkingai, pakankamai sėkingai, visiškai neprilyksta tam, kas buvo. Dabar supranti ir suvoki, kad tai jau tas etapas, bet labai reikia va to stopo, kad vėl galėtum iš naujo save mokyti, auginti. Tai va, tai ir dabar viskas gerai. Dainininkės atvirumas prisipažinus, jog jie turi bėdų su alkoholiu, šokiravo ne vieną. Tačiau moteris nesigaili šio žingsnio, kuris padėjo ir kitiems, galbūt iki to tikėjusiam, jo gali patys susitvarkyti ir apsieiti be profesionalų pagalbos. Ir asmeninių žinučių labai daug, ir prisimenu, ir parduotuvėje einu, ir atėjo moteris ir apsikabino, sako, tavo dėka, negeriu, nerukau,
kiek ten, nežinau, kiek jinai neprisiminsiu, gal mėnesį, gal du mėnesius, bet jai tai buvo didžiulis nustebimas, sakykim, kad įmanoma ir kad galima. O kiek žinučių atrašyta ir kiek visko, kiek prakalbėta, kiek prabendrauta, šimtai žinučių ir iki šiol dar rašo žmonės ir žinau, kad po šitos laidos irgi rašys ir žinau, kad padėjau kai kam, kad ir iš to tūkstančio ar ten, žinau, 2000, žinau, kad padėjau tikrai kokiam 10, 20, nes tada jau, kai tu suteiki tą pagalbą, jau atkreipi jos dėmesį ir kažkaip motyvuot bandai, kad nu, tu teisingam kelyje, jeigu jau man parašiai, reiškia, tu jau esi teisingam kelyje ir nesustok, eik į priekį. Ir kažkaip tai tikiuosi, kad ir nueina žmonės ir kad galėjai būti kažko naudinga. Turėdama savo tokios biškį gėdos prieš visuomenę, bet koks skirtumas, svarbiausia, kad atvirai ir taip kaip yra. Audringi vakarėliai liko praeityje. Dabar Nijolė gyvena tykų gyvenimą ir svajoja apie šeimos pagausėjimą bei ramias motinystės atostogas be lėkimo ir skubėjimo. Aš nenoriu pagimdyti ir pabėgti. Aš jau dabar noriu pagimdyti ir augint. Ir nenoriu tai patiduoti seneliam jau ir vyresnio amžiaus jau, nu nebebus taip, jau atiduoti svetimam žmogui auklėti, nu nenoriu. Čia nėra tai, kad padaryti ir išvažiuoti darbus, aš jau norėčiau atiduoti tai motinystei, vis tiek jau 36 nosės, kažkaip norisi jau tada atidirbti, va dar galvoju vasarą atidirbsiu dar visą šitą sezoną ir tada kažkaip tai norisi išeiti tas motinystės atostogas, bet tas tikras tokias, kad nu, auklė, augini, myluoji, čičiuoji, kad vaikas nu, vat, auktų su mama, ne su auklė. Tai vat aš taip noriu. Todėl ir nėra taip, kad einam padarysim ir tada jau, žodžiu, jau atiduosim kažkam auginti. Tiek šį kartą. Kitas įklaukia naujos istorijos ir puikus pašnekovai. Gero vakaro su LRT, susitiksime kitą savaitę. Visas mūsų laidas galite pamatyti savo patogiu metu LRT mediatekoje. Pagarbiai, iki pasimatymo, likite su LRT televizija. Gero vakaro.